yra aukščiau žemės. Ir mes dabar važiuojame iš teminių užsiemimų autobusu ir matome daugybę, daugybę žmonių. Visiška sausakimša. Tai ir pakalbinkime keletą jaunimo dienų dalyvių. Va, mums mojuoja. Aš tave... Taip. Iš kur... Gerai. Iš kur tu esi? Iš Veisėjo mokyklos. Iš Veisėjo mokyklos. Su kur yra? Lazdijų rajone. Lazdijų rajone. Kokiam buvai teminiam užsiėmime? 32. O ką? Apie ką kalbėjom? Apie meilę. Apie meilę. Nu ir ką sužinojai apie meilę? Daug įdomių dalykų. Nu kokį tokį esminį dalyką apie meilę sužinojai iš tos paskaitos? Be meilės nieko nepasieksiu. Be meilės nieko nepasieksiu. O kaip šiaip tu jauties jaunimo dienose? Labai gerai, puikiai. Gera atmosfera. O kas? Daug draugų susitikau. Pirmą kartą? Ne, trečią kartą. O pirmas tavo jaunimo dienos kur buvo? Veisijuose. Jaunimo dienos Veisijuose. O Lietuvos jaunimo dienos ko, kelintas? Antras. Tai buvo Alytuj? Alytuj. Ir ko labiausiai lauki jaunimo dienose? Ar jau tai, ko laukiai įvyko? Turbūt šito užduotis, kur buvo. Teminiai užsiėmimai? Taip. Ko norėtum palinkėti jaunimo dienų dalyviams? Ištvermės, kad iškestų tokias pustis. Taip, matome, žmonių yra tikrai labai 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 daug. Ja, daug. Ir mes žadavom. Pamojuokit! Pamojuokit! Tiesa padarysius laisvus. Man